Šiais metais įdarbinome 3, Liepos mėnesį pas mus darbavosi 2 jaunuoliai ir rugpjūčio mėnesį dar prisijungė dar 1 jaunuolis, tai iš viso turime 3 jaunuolius, kurie dirba pagalbiniais darbininkais kultūros centre. Nauda tai yra abipusiai, tai visų pirma mes pristatome kultūros centro veiklą, savo skyrių veiklą, jaunuoliai susipažįsta su renginiais iš tos pusės, kuri yra nematoma. Dažniausiai matom, kas yra jau pateikta gražiai, kas yra renginys, o vis tik, kad tas renginys taptų kokybiškas, tai žinoma, jaunuoliai prie to prisideda. Tai stato mobilę sceną, stato kėdes, po renginių reikia viską sutvarkyti. Taip pat jaunuoliai kiekvieną dieną apžiūri kultūros centro teritoriją. Turime vasarą veikiančias parodas, tai jaunuolius taip pat įdarbiname, kad padėtų parodų kuratoriai ir paveikslus pakabinti, kai reikia pristatyti paveikslus ar parsivežti taip pat jaunuolius kartu pasimam, kad būtų būtent kultūros centro darbuotojai, kad pamatytų tą visą darbą, kas yra ir ko mums reikia. Iš tikrųjų susidomėjimas buvo labai didelis, turėjom netgi 50 kandidatų ir reikėjo atsirinkti tik tai 3, tai tikrai skaitėm motyvacinius laiškus ir džiaugiuosi, kad tikrai atsirinkom tuos jaunuolius, kurie nebijo ir fizinio darbo, kurie nebijo ir specifinio darbo, kadangi kultūra, tai darbas yra ne nuo 8 iki 17 valandos, o kultūroje darbas prasideda 11 valandą ir ne visada netgi ir baigėsi 20 valandą. Tai džiugu, kad jaunuoliai nori dirbti net ir tomis valandomis, kada yra neįprastas darbo grafikas. Tai tikrai jaunuoliai yra šaunūs, atsakingi. Manau, kad mes suteikėm jiems prasmingą laisvalaikio ar atostogų praleidimą, o mums kartu tai irgi yra skatinimas, žinomumas. Visada po įdarbinimo tikiuosi, kad jaunuoliai norės grįžti pas mus, kad galbūt pabaigę studijas, grįš ir ateis būtent pas mus dirbti, nes jau žinos ir bus susipažinę su kultūros centro veikla. Kadangi čia dar tik 3 metai šita programa vyksta, mes dalyvaujame 2 metus, tai dar nėra taip, kad būtų, kad pasijaustų, kad jie tikrai po studijų grįž, kadangi jie dar yra moksleiviai ir nežinau, ką jie rinksis ateityje, kokią specialybę. Vis tiek tas darbas duoda tai, kad tu turi atsakomybę, tu ugdai savo atsakomybę, tu žinai, kad kiekvieną dieną turi keltis, eiti, ruoštis į darbą, nes dauguma renkasi galbūt praleidimus parke su draugais, o čia yra jau visai kitaip. Tu turi pareigą, nes dažnai žinom, kad visos pramogos mums yra svarbiausia, o čia jaunuoliai tiesiog ateina ir tikrai labai džiaugiuosi, kad šaunūs, kad jie nori dirbti ir nebijo darbo. Tai šiais metais tikrai labai džiaugiuosi jaunuoliais, kurie dirba pas mus ir kad toks didelis susidomėjimas. Ko tikiuosi, tai kad galbūt šitie jaunuoliai rudenį ateis pas mus jau nedirbti, nes nebus programos, bet savanoriauti, kadangi mums savanorių reikia ištisus metus, tai galbūt jie pabus jau ir kitame amplua, dabar kaip pagalbiniai darbininkai, o rudenį galbūt matysime juos kaip mūsų įstaigos savanorius.